Tony Sports. Viskas krepšiniui. Komentaras apie šią vakarą rungtynes jūs. Varžovas stiprus. Turi NBA žaidėjų, tai pirmiausia Horford. Kuris yra centras arba sunkusis kraštas. Ir Garcia, kuris yra metikas. Komanda, kuri žaidžia labai labai greitai. Dažnai jų atakos trunka labai trumpai, stengiasi pereiti vidurio liniją, kiek galima greičiau. Ir ieško greitų metimų. Antras dalykas yra labai stipriai kovoja dėl atšokusių kamuolių. Jų viena stipriausių pusių, tai polime jie nusėma apie 19 kamuolių vidutiniškai šiam turnyre. Tai pirmiausia, kaip aš sakiau, Horfordas ir kitas didelis yra Martynės. Šitie du žaidėjai dominuoja po krepšiais ir taip pat juos reikės stabdyti baudos aikštelė. Jie yra jų pagrindinė jėga. Gynėjai greiti kibus, gali papresinguoti, atakuoja kamuolį ir turi metikų. Na, nežinau, tokia silpnybė ar ne, kad abu dideli nėra geri metikai iš toli ir Martynėzas yra prastas baudų metikas. Mes šitą turėtume išnaudoti. Taip pat tą 2-2 žaidimą, kurį mes labai dažnai vartojam, jie dėjingi įvairiais būdais, vienas iš tokių eiti per apačią. Ir klausimas, kaip ir atiduoda metimą, vidutinį arba tolimą, ir vienas dalykas, kaip mums pasiseksi mes iš toli, kitas dalykas, mums reikia surasti sprendimų, ne tik tai mėtyti iš toli, bet surasti agresijų įsiveržimų. Trenerį, Turkijai naudodavo ten filmų įkvėpiančių, o šiemet kažką tokio naudojat ar ne? Čia nereikia, čia įkvėpia visą atmosferą, viskas kas vyksta. Ačiū, sėkmės, varžybos. Tony Bet. Lietuviška lažybų bendrovė.